sužinojęs, kad turi lietuviško kraujo. Niujorko didžėjus atvyksta į Lietuvą. Čia jo laukia meilė ir muzika. Tačiau atvykėlis neįtaria, kad likimas dovanos ne tik naujų galimybių, bet pateiks ir netikėtų išbandymų. Aš jau nekalbu apie nepilnamečių girdimą. Muzika, meilė ir maištas. Romo Zabarausko dramoje Streikas. Ketvirtadienį, 22:15 per LRT kultūrą.